Mėlėjai Lietuvos žmonės, rytoj išvykstu į Briuselį, kur Europos parlamente pristatysiu Lietuvos interesus Europos sąjungai. Aš matau situaciją, kokia yra dabar Lietuvoje. Tikrai. Ir nesmė yra manyje. O kada yra esmė? Esmė yra matyti mūsise. Visuose mūsise yra esmė. Gyvenimas, kai negali gyvent. Nevertas tas nerimas, bet negali išvengt. Politika mane laužo kiekvieną dieną, mėla. Bet man peips, aš turiu savo sielą. Man nesvarbu, kad manęs visi nemylė. Esmė yra tame, kad tauta mano netyli. Nors ir esmė išsklaidė netiesos šešėliai. Apginsit ją jūs ir jūsų pasėliai. Svarbu, kad esu neapsakomai stiprus. Ir tai, kad greitai lietuvėliai tvarka bus. Juk man smagu, kai kas nors mane gina. Ir iš dievo skundų knygos mano nuodėmės trina. Ieškojau savo kelią, nors ir buvo sunku. Iškėrėgė padėjo liepę būtų atsargių. Aš neišsigandau, nors ir prisitapšnojau. Bet save atradau ir padangėse plasnojau. Aš matau situaciją, kokia yra dabar Lietuvoje. Ir nesmė yra manyje. Esmė yra matyti mūsise. Visuose mūsise yra esmė. Europa ar Afrika geriau kaip seniau. Nu, ar geriau? Aš nenoriu į NATO. Europa ar Afrika geriau kaip seniau. Į Rusiją, nei Madrisą gyventume linksmai. Visai kaip tada, kai būdavo griežta geležinė tvarka. Skraidyt kaip paukštis, aš visada mokėjau. Ir to būtent aukštai padangėse turėjau. Pinigų lėktuvui, gal nebuvo sunku. Reikėjo važiuot, truputuką pažadu. Garsiai skelbiau mafijosams diktūrą ir aplinkiau tai. Ta sena bahūra, žinio paukščio, tapau ir realiu. Iš paprasto politiko prezidentu. Dažnai pasigirsta Lietuvoje gandai. Jau išikau ir tapšnojau, skirsai ir šilvai. Lietuvė žinoma klysta tikrai ir visiškai. Nes pasaulį valdo neginkloje ganiniai. Aš matau situaciją, kokia yra dabar Lietuvoje. Ir nesmė yra manyje. Esmė yra matyti. Visuose mūsise yra esmė. Tai, ką tenka išgyventi šiomis dienomis, priimu kaip skaudžia tam ir apgailestauju, kad įžeidžia ir jūs, brangus Lietuvos žmonės. Kviečiu visus ramiai vertinti susiklosčiusią situaciją. Tikiu, kad tiesa, kuri neišvengiamai paaiškės, mūsų visus sustiprins.